Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai ir sveikinimai visiems sulaukus 2024 Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketverto finalinės dienos. Vasario 18-oji Kaunas. Vakar tikrai pritrūko vos 4 taškai vakar, visi 3 pramesti 3 taškai, o čia tokia klaida ir Džekas Goremas. Pyla į orą Džekas Goremas. Žaidimą dabar prameta. Šiaulė ir toliau su dviem pelnytis taškais. Stankevičius, čia irgi nelengva, metimą išsimeta, bet pataikyti pavyksta. Visų gal kartus nepavyko pereiti į kitą aikštelės pusę Šiauliams, Zunėlis, Vaslykas, du taškai čia bus įrašyti. Tai, sako, vienas pagrindinių komunikatorių gynyboje. Vakar turėjo ir žaidėjo vaidmens imtis. Vander Plasas pataiso. Pat vienos kojos šokinėdamas bandėjau išsibaigti pavelką. Niekas nestabdo Goremo, išmėg savo taško, 3 taškai. Kytas dabar jau atakuoja Echodą, iš esmės per tą per tą savo keturias sėkmingi žaidėjų pasirodymai, tiek Aldžiai Kaulo, tiek Aldžiai Torpo Šiaulių. Lukas Uleckas iš kampo, taikliai. Ketvirtas taiklus. Vis tiek tam 2 metrai 13 ar 14 yra nemažai, sakykim taip. Sakykim taip. Wow, Aldžiai Torpas. Iš vidutinio nuotolio. Puikiai pamušo kamuolį Romančekui, koks Torpo pergalė. Fosteris prieš Stankevičių, Vanderplaso, gera, labai pagalba. Fosteris čia, aišku, susikūrė, vis tiek metimą, na čia aukščiausias lygis, čia nieko daugiau. Fosteris. Kyfą, nieko, nedvejodamas. Šiandien krenta viskas Markusui Fosteriui. Tarpas, nugara prieš Kaulą, LJ prieš RJ. Taip metą. Normantas. Komušė kamulį pavelka, čia dar kelios sekundės Šiauliams, Baslykas į priekį Torpui, prašau, dar du. LJ Torpui. Bangokas žaidimas, gal dabar matome šiek tiek agresyvesnė šiauliečių gynyba, bet Fosteriui vis tiek yra sukiriama erdvėje, dar vienas Markuso tritaškis. Čia turėjo būti gražiausias gal savaitgalio epizodas, bet Fosteris neįkrovė, kitoje aikštelės pusėje Mineikis pelno taškus su nereikalinga visiškai Goremo pražanga. Pelurė. Rizikingas, bet geras perdavimas Goremui. Goremas, Nojus Mineikis dar kartą nepataiko iš toli. Kamuolį atsikovoja Danusevičius, žaidžia vienas. Neieško komandos draugų. Gražu metimas atšokus, taip. Plasas renkasi metimą atšokus. Gal buvo galima ir dar arčiau krepšio pabandyti atsidurt. Kitas apšvarina Danusevičių ir toliau. Taip, panašu ir į futbolo aikštelę kažkada yra išbėgęs. Goremas iš toli, 3 taškai ir vėl ta kažkokia taip pozityvo. Vis dėlto tai pavyksta padaryti, dabar jau Eimantas Stankevičius persivaro kavolį į kitą išties pusę. Pagaliau. Nes viskas gerai su jo sveikata. Vakar be Torpo pradėjo 4 kėlinį Žydrūnas Urbonas ir tuo metu kaip tik. Šį kartą rytą su kamoliu bėga į greitą polimą. Geras Radzevičiaus perdavimas Normantui, 2 taškai plus 9 rytą. Perėmė Normantas, prie jo matome dėl Aurie, nebejoju, kad imsis iniciatyvos keistas, taip ir dar vienas tritaškis. Reikės Šiauliam atlikti paskutinės minutės keitimą, čia Torpo šokė su kamuoliu, 2 taškai. Vaslykas tiesiog apibaudas prame tenai, kur Žiesas atvykęs į renginį su šeima. Mineikis puikiai išvestas prie tritašką ir taiklų metimą pataiko. Siūlis po krepšių Radzevičių, čia dėjimas iš viršaus ir ko gero pakeis Eimantas Stankevičių. Ir čia, aidi, finalinė rungtynių sirena, 94-89, Vilniaus rytas triumfuoja ir iškovojo bronzos medalius 2024 metų Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtė, antras bronzinių medalių.